Taigi sveiki visi, čia su jumis ir vėl aš Justis ir ja, vėl filmuoju, nežinau kelintas iki jau taip grįžtu. Aha, taigi, dabar manau rimtai grįšiu, nes sutvarkiau savo mikrofoną ir tikėkimės, jis dabar veikia. Tikėkimės, kad veikia. Nes jis dabar tai pro ekstrim sutvarkytas. Su kažkokiu metaliuku sukabintas ar kažkai neaišku. Kontaktas pavėsęs, tai jo, kaip tik kepa Ironas, va kaip tik tris turim ir ką šiandien veiksim, tai darysimės keivą, urvą, ten kaip prisimenat, tam turėjom skylę, keivą turėjom, kurį mes ten kaip ir beveik buvom mums žiūrėję. Gerai, pasidarykim pagaliukų dar. Taigi, pradėjau šiek tiek namą daryt, pakeičiau. Šiek tiek pakeičiau, nedaug, oi. Va, dar dviejų, va. Turim kelis torčius, nu, pradžiui užteks. Nu, nubėgam, parodysiu namą. Vilna. Šiek tiek pakeičiau. Kažką bandžiau daryt, bet dabar kaip padariau. Jo, vėl blogai, nu, čia dar pakeisiu, čia biškį medžių neturėjau. Manau, man reikėjo daryti pirmą iš nors išdirto prototipą namo, arba sakant, survival modo, nes survival greitai buvo pastatyt. Ką tikriausiai eisiu ir daryt. Nes, sakykim, nu gerai, čionai bus langas. Jo, nu įsidėšė, sakykim, koks pilkas langas. Ir tikrai, matosi vaizdas puikiai, ypač per vašytą. Jo, iš karto vaizdas gadinasi. Ir, o čionai, sienos. Irgi turėtų būti langas. Tai man iš karto čestį čia jau padėti nebegaliu. Viskas. Nikaip, nika kur. Čia na, irgi tas pas, o plėsti iki ilgą dalyką kažkaip irgi nenoriu. Tiesiog, manau, pasidarysiu kažką tai ant Creative World'o ir bandysiu perkelti šitą survival'o. Taigi, einam tada prie keivo iš karto. Kur tas mūsų keivas, reikės persikelti. Gerai, čia auga. Gal dar, jeigu spėsiu, tai... O aš čia šito kartais neturėjau? Ne, nu, aišku. Turiu kelius grūdus, tai gal reikės nuvaryti, atsivestim. Ta karvė. Ir antras susiras, dabar neprisimenu, ar radom ar neradom. Ir turim vieną duoną, tai reiškia, kad mūsų laikas šiandien kaip ir ribotas. Ir suvalinkim ją iš karto, kad po to nebūtų blogiau. O, blėt, kai išsigandau. Primuškim jį su kuptuku. Man jo kaip ir nebereikia, tai mirk. Gerai, mirk. Nesiskeredžiok čia nai. Gerai, nu, arba, kiek tu dar gyvybių? Aha, gerai, pasidavė. Gerai, padėkim čia nai torčą. Ir čia nai, kad... Nebesispavnintų, nu, žinoma, čia gan dar šviesu, dar čia spavnintis. Gerai, ką turim čia? Didelį baisų urvą. Gerai, čia, pala, kaulas, paimkim jį. Pasidarysim daugiau torčių biškį. Gerai, iškasam. Aha, kiek čia bus? 4. 6 turėtų. Na, jo, sakiau, 6. Gerai. Pasidarom dar šiek tiek torčių. Mano figenas skinas. Jo, gavau premium account ant savo nieko. Dabar zavys, nu, negavau, laimėjau. Tarp LTP Teamspeak'o Justinas dalino. Erikas, Usainis irgi. Daro tokius giveaway. Gerai, pra kur čia? Čia apšviesta, pra kur mes rindom? A, tai čia nai prasisuka. Tai dar smagiau. Gerai, zombis. Einam pirmą čia nai, išmaininkim viską. Gerai, surizikuojam ir suvalgom šitą zombieną. Ir man viskas gerai. Taigi, pakylam čionai šiek tiek. Tikėkimės, zombis nežada ateiti prie manęs. Nu, melsimės. Gerai, taigi iškasam šitą anglį. Arba kaulą. Man reiktų dar labiau pasilipėti. O, dirbtą turim. Gerai. Pakylkim tenai maksimum, kiek galim. Galėjau dar biškį, bet tai nesmė. Gerai, iškaskim šitą. Ten dar mačiau žmonės šiek tiek ironų buvo. Iškasim ir jį, niekur nedingsim. O, čia visai neblogai man dabar dar torčių išeis pasidaryti. Gerai, op, ople, yra pavyko.
Gerai, iškasamo, čia tikrai jo daug, čia žiūrėk, čia. O, dar jo yra. O, tu matai? Žiūrėk, jeigu dar rasim. Ne, eik tu, baigit juokus, man kekso neužteks. Nepasiėmiau, tu turėjo aironą, ne, blemba, blogai padariau, biškį. Nu, nieko tokio. Išsikepsim, turim vieną. Beveik užtenka. Kur čia tas aironas, va? Čia jisai. Iškaskim ir jį, nepaliksim čionai. Po kol kas jis man dar žiauriai reikalingas. Gerai, padėkim čia torčą. Kaip man čia dabar. Gerai, pasimkim. Dirtą nukaskim, man dar jo reikės. Gerai. Taigi nukasam dirtą. Gerai, šiek tiek reiktų man tikrai kažko užvalgyt. Gerai. Čia dar tikrai kažko mačiau, turėtų būti. Šikšnosparnis, čionai. Eina toliau keivas, kas čionai? Dar vienas keivas, jep, tvai mat. Biški blogai man iš tiesų. Nepasižiūrėjau, kokias mano koordinatės. Jo, gerai, čionai baigėsi. Viskas puiku. Paimkim tuos torčius, uždarysim šitą. Kaip aš visą laiką darau, randu kokį keivą, jis niekur neveda. Tiesiog pasiemu į cobblestone. Jo, jo nebėra. Ten nebeisiu. Gerai, čionai, ką čionai turim? Čionai. O, blė. Kauptukas į pagalbą. O, blė, nesvarbu. Ot kokie sučiara. Oi. Fuck, ką daryti? Tai garčiau. Šitas palauksiu čia. Vaik tu! Šit kaip išsigandau! Oi! Blemba! Tas tai tikrai išgąsdino. Gerai. Paimam čionai. Let's stovi. Ir jis mane mato? Tu manęs nematai. Gerai, ten dar sugrįšim vėliau. Go back. Einam kitur žiūrėti. Gerai. Čionai. Tai pala. Pala. Šitą galim ir kur daryti. Taip, ople, ople. Maždaug čia nebėra. Viskas. Tiesiog. Čionai žiūrim. Gerai, gerai. Tuščia. Čia airono niekur. Čia ką tik iškasėm. O, aironas. Gerai, čionai dar ten zombis. Nu. Su zombiu. Dar. Jo. Pala, pala, skeletonas, jis manęs nemato. Šūdas, galėtų matyti. Dabar tikrai pasinaudočiau jo pagalba. Zombi, būk geras ir duok man sumautos zombienos. Atsibodo tave dužyti, supranti? Mano perik arčiau, kad nepamatytų manęs skeletonas. Teik. Ople. Nu. Tu ką, tipo, čia vienas realiai primeti? Žinai, kad tu rizikuoji savo gyvybė. O dar vienas bičiukas sako. O. Fuck. Tik nemirk, blė. O. Ne. Ne. Mirsiu. Aš žinau, kad aš mirsiu. Fuck. Nu, būnam kamikadze. Jo, aš taip ir galvojau, kad mirsiu. Kur aš, blė? Jūs ką rimtai? Aha. Sakai taip, ane? Help. Du. Help. Trys. Aha, set spawns, spawn point, ne, aš buvau nustatęs, tikrai buvau nustatęs. Set point, spawn point player. Someone, biški chujovai. Aš iš tiesų net nežinau. Ten berods bėgau. Nu, pabandykim ten biški pabėgti. Bent jau man taip atrodo, kad aš ten bėgau. Čia ta upė. Aha, ja.
Šiek tiek kuotrolino mane. Taigi, ką mes galim nuveikti? Gerai, užkilkim ant to kalno, turėčiau matyti bent supista ragana. Jo, nifiga, aš čia nieko nematau. Jo, tikrai kalnų nebuvo, taigi grįšiu, kai susirasiu savo chatą. Taip. Aha, radau. Gerai, dabar būtų sabys nemirti. Gerai, ten kiek prisimenu turėjom 8 sairono. Teks paukoti ir pasidaryti svordą. O, 5, tai... 5? Iš kur 5? Ai jo, aš 8 buvau vidėjęs. So... Va, kodėl nebuvo spam pointo? Kitas nikas. Taigi. O gal... O ką žiūrėti, ką nors sudaro? Nu, jeigu taip, tai dėl to tikriausiai ir nebuvo spam pointo, nes... Kitas nikas. Gerai, pasirinkim pikeksą, nes... Manau, ten užtruksiu gerai. Padarykim taip. Spawn point. Set. Point. Taip, jo, buvau sujungęs gimodą, ieškojau, nes jau ne į tą pusę. Tikrai, reikėjo eiti priešingą pusę, kur nuėjom, taip. Buvo ne kalnų pusė, nu, bent sužinau, kur kalnai yra. O man to reikėjo, nes tam buvo dar ir avių. Nu kas, gaidy. Pasiruošęs? Pasiplovė, matysai. Net zambinas negavom. Gaila biški, gaila. Gerai, pakilkim čia, na, iškaskim šitą aironą. Aha, aironas, valio. Gerai. Oi, nesu to, kas su. O, mes odos turim? Iš kur? Nesvarbu. Gerai, iškasam šitą. Šitą. Aha, kur dar aironas? Čia kažkur mačiau dar jo. Ba. Sakiau, kad kažkur jau buvo. Gerai, gerai. Aha, štai iškasė, nu, dar šitą kaulą. Ir maininimo, manau, pakaks. Nu, aš dar, žinoma, pasikasinėsiu, bet jūs to nematysit. Tai gerai, gerai. Svarbu, kad nebūtų jo vėl tiek pat daug, kaip praeitas iki. Nu, vienu žodžiu, kai baigsiu kast, grįšiu. Taip pat kaip ir po baigimo ieškoti savo chatos, tik šį kartą gimodo, neimsiu pagalbą. O, taip, žiūrėkit, ką radau. Pamiršau, kaip vadinas. Nu, va, ravynas. Va, taip vadinas. Radom didelį ravyną, kaip manau, kaip matyčiau, nes ten dar jo net... Jo, va, ten jau galas, o ten dar vienas galas, kuris vos matos. Taigi, ką išsikasiau, tai M4 sąjungą, šiek tiek kaulo, dar čia yra, bet labai jau tingiu dabar. Ir tokia misija, surasti kelią namo. Čia, na, jo, gerai, prisimenu. Berods, kaip ir nėjau, labai daug keivų. Dėkim čia torčio. Aha, gerai. Čianai dar vieną turim, čianai vėliau, čianai šitie tušti, čia prasisuka, viršų išlenda, čianai, va čianai lenda ten viršų ir atsirandi, kažkur tiberodis, tasai, čianai, gerai, čianai, tas va uždarytas, dabar jau nebesvarbu, kur pasuksim, nes čianai, reikia įpartentam būtų arčiau šiek tiek, gerai, padarėm tokį ratą, va, čia ir šeimas. Ką, manau, šiandien kaip ir užteks, nes zombi nebesutikau, nebegalėjo pavalgyti. O, dar kaip tik naktis. O, tikrai pasisekė, nes galėsim išmiegoti. Gerai. Nieko nėra aplinkui. Go sleep, blėt. Gotai. O, ne. O, blėt, ne. Jau trečias iki šiandien vosimų, tai nesprokstu. Aina išikti. Mėgok, nu.
Gerai, mėgam. Nu va, išmėgojam, turim savo lovą urve. Nu pradžiu šiaip užtiek gan saugu. O mano kepsninės nenumušė. Labai puiku. Šiek tiek pradaužė. Tu dar šaudais? Naglas biškė, ne? Palauk, aš irgi langą turėjęs. What that? Baik juoks, nu. Girdži. Žmogau. Tu žmogo nepanašu. Mirk, nu. Nu va, nebėra. Taip va jums reikia. Gerai, padėkim čionai biškį. Taip. Gerai, išpildom. Gavom strėlę, jo. Irgi puiku. Atsodinkim sėklas ir jeigu turi baumylo, o netgi 6 kaulus. Hehehe. Gerai, pasodinkim šituos mažus, manau mažyje dar, daigus. Nuskutam. Turim duonos. Nu, dar neturim, bet tai pastarysim. Užauginam. Viskas. Įmetam. Kur tas mūsų kaulas? Čianai. Mano, nu gal dar neis 4 donas, puiku. Da, ir dar netgi liko, 2. Nu, manau užteks. Gerai. Šita vieta man patinka, kad yra avių. Nes avis aš naudosiu ypač kyjant spalvos vilną, beveik kaip žydra, tik šiek tiek tamsesnė. Ir kyjant klajų, tai dar reikės surasti arba pačiam kasis, kadangi čia vanduo tikrai yra suklėjus. Arba ieškoti mėsio biomo. Taigi, čia tikriausiai ir baigsiu savo epizodą. Taigi, ačiū visiems, kad žiūrėjote. Jeigu patiko, like. Jeigu patinka apskritai mano video, subscribe'inkit, prenumeruokit.